23 metai verčia paskutinius savo puslapius, metų sandoroje visi mes sustojame ir pagalvojame, kaip tie metai praėjo, kas padaryta ir kas liko nepadaryta. Tai brangų Šiaulių rajono gyventojai, linkiu, kad ateinantis 2024 mums visiems būtų džiaugsmingi, būtų šiltesni, kad mus kasdien suktų tokios šiltesnės spalvos, ne tokios niūros, kaip buvo 23-aisiais. Tikrai turime bendrų interesų, turime bendrų rūpesčių. Mes pasiruošę jums padėti. Norėtumėm, kad ir Šiaulių rajono šiauliečiukų atsirastų daugiau. Tai kreipiamės į jaunas šeimas, kad senjorams būtų smagu gyventi. Tai tikrai darysime viską. Linkėjimai jum naujų metų proga, jūsų šeimoms, jūsų artimiesiems. Būkime draugiški, būkime šeiminiški, būkime tikri Šiaulių rajono gyventojai. Praėjo 23 metai, prasideda 24 metai. Labai džiugu, kad 23 metai praėjo darniai, šeiminiškai, viskas įvyko taip, kaip įvyko. Linkime visiems rajono gyventojams tikrai gerų naujųjų metų, daugiau bendrystės, tikrai vienytis į bendruomenės, vykdyti visus projektus, būti šeiminiškais, sveikais, laimingais. Visiems Šiaulių rajono gyventojams linkime kuo šiltesnių, sveikesnių, geresnių ir laimingesnių metų. Dvidešimtretieji metai eina į pabaigą. Savivaldybės administracijai tai buvo stabilaus, nuoseklaus darbo metai. Ir šitų rezultatų pasiekėme visi, dirbdami kartu. Todėl, baigiantis metams, norėtųsi padėkoti savivaldybės administracijos darbuotojams, mūsų savivaldybės biudžetiniams įstaigoms, UABams, viešosioms įstaigoms, jų darbuotojams už bendrą gerą darbą viso rajono labui. Prie mūsų visų darbų daug prisidėjo ir seniūnijos, bendruomenės, seniūnaičiai. Ir visi rezultatai, kuriuos pavyko pasiekti šiais metais, tai yra mūsų bendro darbo rezultatas. Švenčių proga norėtųsi visiems palinkėti gerų šiltų švenčių ir aišku sėkmingų ateinančių metų. Gruodžio mėnesio pradžioje Kuršėnuose vyko metinė konferencija Tautinio paveldo produktų apsauga, kūrimas, realizavimas ir populiarinimas. Organizuojama viešosios įstaigos, kaimo verslo ir rinkų plėtros agentūros kartu su Lietuvos Respublikos Žemės ūkio ministerija ir Šiaulių rajono savivaldybės etninės kultūros ir tradicinių amatų centro. Atvykusių dalyvių laukia ekskursija po Kuršėnų dvaro sodybą bei supažindinimas su Šiaulių rajono savivaldybės, etninės kultūros ir tradicinių amatų centro vykdomomis veiklomis. Svečiams iš visos Lietuvos buvo papasakota Kuršėnų istorija, supažindinta su įžymiais iš čia kilusiais žmonėmis, puoselėjimomis, tradicijomis. Atidarius konferenciją žodį tarė Paulius Uleckas, viešosios įstaigos kaimo verslo ir rinkų plėtros agentūros, verslumo skatinimo ir tautinio paveldo skyriaus vedėjas. Na, matot, kas dabar dedasi pasaulyje. Nesuprasi, kas čia darosi. Baisiaus pertvarkos, baisiaus perkainimai tiek vertybių, tiek nuostatų, tiek pročių, tiek tradicijų. Ir totaliai matom viso žemį, papročiai, tradicijos, praeitis niveliuojami, naikinami, kažkokų integracijų, dar kažkokų perkūno, žinot, kieno kažkokia priedanga. Todėl tam kontekste verta mums turbūt prisiminti savo tautos praeitį, savo tūkstantmetę istoriją. Ir karalius Mindaugas nesukūrė lygioj, plikoj vietoj iš kažkokų puslaukinių su kailiais ar su plunksnom apsikaišusių laukinių valstybę. Jis sukūrė amatininkų sukurtas bendruomenės apjungį. Amatininkų, kurie aprengė kariuomenę, apginklavo kariuomenę,
pastatė jiems namus, sukūrė ekonominę bazę, kaip dabar sakoma, padėjo pamatinius akmenis mūsų valstybei, amatininkai, kurie šiandien jų palikuoniai susirinks, švenčiausiai Lietuvos žmonės. Štai dėl ko tas negali išnykti, jeigu mūsų rūpi mūsų valstybė. O man atrodo rūpi, himne pas mus pasakyta, iš praeities mes stiprybę semiam. Ir sūnus, ir dukros. Atvykusius konferencijos dalyvius sveikino Šiaulių rajono savivaldybės meras Česlovas Greičius, etninės kultūros ir tradicinių matų centro direktorė Birutė Poškienė. Konferencijoje dalyvavo ir etninė kultūra džiaugiasi Lietuvos Respublikos Seimo narė Rima Baškienė ir žemės ūkio viceministras Vytenis Tomkus. O atsitiko taip, kad pereitais metais, 2022 metais, mes tapom sėkmingiausiais dirbantis amatų centras Lietuvoj. Ir džiaugiamės tuom, ir visai taip nepagalvojom į ateitį, kad mums uždėta bus ir tokia pareiga surengti šventę 23 metais. Kai pirmą kartą premiją gavom 2015 metais, tai buvom patys pirmieji iš amatų centrų sėkmingiausiai dirbančių. Tada nereikėjo daryti šitos šventės, nes darydavo Žemės ūkio ministerija. O šiais metais, vat, pasirodo jau kelinti metai, tie, kurie laimi vienais metais, kitais metais, jau savo kolegom šventę daro pas save namuose. Konferencijos metu buvo apdovanoti sėkmingiausiai dirbantis tradiciniai amatininkai, kuriais pripažinti Pinėja Virginija Sebestinienė iš Alitaus, skiedrinės stogdengystės amato meistras Gintas Čekanauskas iš Šakių rajono, sėkmingiausiai dirbusių išrinktas Kėdainių krašto muziejaus tradicinių amatų centras Arnetų name. Tai premija yra skiriama viena premija amatų centram tradiciniam, kita tradiciniam amatininkam. Tai amatų centrui premija skiriama 4000 eurų, tradiciniam amatininkui 2000 eurų. Premija renka ekspertų komisija ir iš tikrųjų jau yra per visą tą laiką 9 amatų centrai gavę premijas, 26 amatininkai. Iš viso Lietuvoje turime 19 amatų centrų ir beveik 900 tradicinių amatininkų. Tai kiekvienais metais vat, po keletą apdovanojame, paskatiname ir kaip sakyt, tam tikras įvertimas ir padėka už jų tą veiklą, nes tikrai žinome, kad nėra lengva tą veiklą vykdyti, tęsti ir sakykim, reikia tam daug ir laiko ir pasiaukojimo ir tikrai, na, tai nėra lengvas darbas. Smagu, kad mus pastebėjo. Iš tikrųjų, širdis tą dainuoja. Smagu, kad esam įvertinti, kad esam reikalingi svarbiausiai. Kad ir galvoju, kad na, mes darome tikrai reikalingus darbus. Nes tikrai atsiranda daug norinčių, daug apsilankančių, daug besidominčių. Ir mes tuo nesustojam, nes ieškom vėl kitų būdų, kaip dar pritraukti į rankų, ypatingai jaunimą, kuris na, šiais laikais be technologijų neįsivaizduoja gyvenimo, bet per amatus mes priverčiam juos staptelti ir suprasti, kad na, yra ir kitų vertybių. Konferencijos metu pranešimus skaitė šilutiškė Agnė Abromavičienė bei kuršėniškė Birutė Poškienė. Jeigu analizuojant šių dienų globalizacijos procesus, madas, tai mums kaip lietuviams išlikti, kaip lietuvių tauta, mes turime turėti savo kultūrą, tradicijas, papročius, be abejo ir savo tautinį paveldą. Šiaulių rajone šitais ryčiai dėmesys pakankamai yra skiriamas. Matote, pastatai yra sutvarkyti, dabar turime tokį malonų rūpestį, tai sutvarkyti sekantį nupirktą dvaro teisinį, tai buvusis arklidės, ieškome finansavimo šaltinių. Mes turime visam pasauliui transliuoti, kad pas mus puiki kultūra, geros tradicijos ir labai skanus paveldas ir geras. Svečiams skambėjo skrabalų muzika, kurią atliko Eimantas Aužbikavičius. Kasmet Šiaulių rajono savivaldybės administracija, įgyvendindama Lietuvos Respublikos neįgaliųjų socialinės integracijos įstatymą, vykdo būsto pritaikymo neįgaliesiams darbus. Šiemet būsto pritaikymo neįgaliesiams darbai vykdyti Kuršėnuose, Kužių, Meškuičių bei Šiaulių kaimiškojoje seniūnijose.
Pritaikant būstus neįgaliesiems atliekami asmens higienai pritaikymo darbai, įrengiami dušai trapai, sumontuojamos atlenkiamos dušo kėdutės, rankturiai, atliekami durų angų platinimo darbai, įrengiamos nuovažos, palengvinant neįgaliajam judančiam neįgaliojo vežimėliu patekimą į būstą. Auginu vaiką neįgalų, 11 metų mergaitė ir paprašėm pagalbos ir pritaikyti neįgaliam būstą. O buvo, kas čia buvo? O buvo atskiras, dvi, viena patalpa tualetui, kita patalpa dušui. Išgriovėm sieną ir padarėm bendrą, kad mes tilptumėm abi dvi su mergaitė praustis duše, nes pati nemok praustis, nenusipraus. Tualetą reikmuom irgi neapsitarnavo pati, tai man patogiau dabar maudyti, prausti, tualetą reikmenim, aprengti, viskas tinka, džiaugiamės, patenkinti. Aš neturėjau kur įsimaudyti, tai važiuodau pas kaimynę ten į kitą namą galą, tai va, per ir žiemą veždavau, sakau, ten įsimaudydavom. O dabar? Dabar, kada tik norim, tik maudysi. Labai patenkinta. Ir svarbiausiai nekainavo? Taip, nekainavo. Labai didelis ačiū. Tikrai, tikrai labai sveikinu, labai, kad padėt čia tikrai, tikrai viskas uždyka ir tikrai va taip įrengė, sutvarkė. Buvo bonė. Ir jinai jau nebepajėgi, nei mes juos įkelti per sunku, nei pati, tiesiog nebeįliukdavo. Dušas dėl to, kad palaikyti į dieną, kad galėtų nusimaudyti, tai kaip laukiam, kaip nežinau, kaip pasakos. Būsto pritaikymo neįgaliesiems darbų išlaidos yra dengiamos iš Lietuvos Respublikos valstybės biudžeto ir savivaldybės biudžeto lėšų. Prisidėti gali ir pats pareiškėjas. Šiaulių rajono savivaldybėje 2023 metais iš valstybės biudžeto būsto pritaikymui neįgaliesiems skirta per 65 tūkstančius eurų. Rajono savivaldybė skyrė 45 tūkstančius eurų. Na, žinoma, esama jau seną būstą pritaikyti neįgaliesiems yra tikrai sudėtinga. Na, tiesiog pastatai ir būstai, kurie buvo pastatyti ir kuriuose gyvena neįgalieji, tikrai nebuvo galvoti ir taikyti, kad būtų gyventojuose neįgalieji. Tai tikrai iššūkį būna daug. Tai kiek tai yra įmanoma, kiek yra įmanoma fiziškai, techniškai padaryti, tai yra tikrai atsižvelgiama. Jeigu tik tai yra fizinių ir kažkokių kitokių įmanomų dalykų. 2023 metais patvirtintoje būsto pritaikymo eilėje 23 pareiškėjai. Tačiau pasitaiko atveju, kada asmenys, norintis pritaikyti būstą savarankiškai, susirga ir nebeįvykdo sutartinių įsipareigojimų. Taip, tai lemia įvairios aplinkybės, ne tik žmonių įsipareigojimai nevykdomi dėl mum nežinomų aplinkybių, bet ir dėl ligos vienas neįgalusis darbų neįvykdo dėl rimtos ligos ir savivaldybė nebeturi galimybių metam baigiantis panaudoti tų lėšų. Ir turbūt gaila? Žinoma gaila, nes būsto eilė yra didelė, ji kiekvienais metais pasipildo naujais prašymais ir norim kuo daugiau pritaikyti būstų. Tęsiame pasakojimą apie šiemet išrinktas geriausias Šiaulių rajono metų mokytojas. Viena iš jų Kuršėnų meno mokykloje net 33 metus dirbanti pedagogė ir chorvedė Hana Mockienė. Aš gimiau Kaune ir augau Kaune, bet tiesiog kaip pagal žemaitės apsakymus laimė nutekėjimo. Vyras buvo puikus oboistas, Jonas Pastauka, jo mama tautodailininkė. Irgi gana žinoma ir taip atsitiko, kad susitikom Vilniuje bestudijuodami ir kaip dažnai būna tarp studentų, vienas kitą įsižiūrėjom ir taip atsitiko, kad atsidūriau čia. Bet atsitiko taip, kad jūs atsidūrėte Šiauliuose? Taip, nors iš tiesų tai pradėjau dirbti iš karto ir Šiaulių valstybinėme kamerinėme chore Polifonijoje,
ir tiesiog po 2 savaičių ir mokykloje, meno mokykloje. Kaip šiandien prisimenu, atvedė mane į tą, palydėjo į mane į tą mokyklą mokytoja Indira Zepčiukienė. Ir man buvo labai liūdna, nes aš labai nenorėjau dirbti mokytoja. Man labai patiko dirbti polifonijoje Šiaulių. Ir galvojau, kad tikrai aš čia ilgai neužsibūsiu, bet likimas visiškai kitaip surėdė. Kad esu čia jau daugiau turbūt negu 30 metų. Ir galiu pasakyti, kad man mano darbas patinka. Aišku, kaip ir kiekviename darbe būna visokiausių nesklandumų, nesusipratimų, bet iš principo, kaip pasakytų žmogus, esu savo vietoj, taip jaučiuosi. Hanos Mockienės balsas daug metų skambėjo Sigito Vaičiulionio įkurtame Šiaulių kamerinėme chore Polifonija, su kuria koncertuota ne tik visoje Lietuvoje, bet ir užsienyje, diriguojant žymiausiams dirigentams. Iš tiesų, jeigu manęs kas nors paklauso apie Polifoniją, tai sakyčiau, kad tai, manau, buvo antroji aukštoji mokykla. Nes tiek daug duoti, nežinau, iš kur galėčiau daugiau dar paimti. Tas nuolatinis buvimas muzikoje ir Saulius Sondeckis ir Gintaras Vinkevičius ir Juozo Domarko ranka yra tekę pajusti, kada muzikavome Polifonijos kolektyve, nes įvairias stambias formas dainuodavom, aišku, ir tokios būdavo autorinės programos, kurias inspiruodavo Sigitas Vaičiulionis, labai gražius kūrinius, tiesiog atvėrė akis, kokia gali būti įdomi ir prasminga muzika. Ir stebint jo rankas, jo muzikavimą tikrai daug ko. Man atrodo, kad išmokau, nors gal daugiau ir galėjau ir daugiau išmokti. Tikrai puikus menininkas. Muzikė Hana Mockienė, dirbdama su vaikais Kuršėnų meno mokykloje, pamokose stengiasi naudoti įvairias priemones ir metodus. Mažieji dainorėliai nuo pat pirmos klasės mokomi dainavimo, solfedžio, ritmikos subtilybių, o darbo rezultatai pasimato, kai jie koncertuoja ir su mokyklos chorais bei ansambliais ir kaip solistai. Vaikais iš tikrųjų turi elgtis beveik taip pat kaip su suaugusiais, jos irgi ir gerbti, ir dar labai pasverti, ką gali sakyti, ką negali sakyti, nes vis tiek vaikams yra kitą kartą žodis pasakytas, gali labai juos skaudžiai įžeisti. Na, aš nesusiduriu su tokiais vaikais, su kuriais paskui tarsi bijočiau susitikti, nenorėčiau susitikti, gal dėl to, kad mūsų mokyklos specifika tokia. Bet iš tiesų tai net ir dirbant su vaikais, irgi kažkiek tai, negaliu sakyti augi, bet vis tiek kažką tai išmoksti iš jų. Nes naujai kažką tai gali, į kažką gali naujai pažvelgti ir galų gale save dar realizuoti ir dar kitam amplua, kaip man taip ir atsitiko, kad daug metų dirbant, kaupiant tą koncertinį repertuarą, pastebėjau, kad tarsi norėtųsi kažkokių tai tokių dainelių, kurios labiau tiktų tam ar kitam vaikui, tam ar kitam balsui, tam ar kitam mokiniui. Ir tada, kaip tik buvo pandemija, privertė sėsti prie kompiuterio, išmokti rinkti natas. Ir taip gimė mano toksai pirmasis dainelių rinkinys, kurį pavadinau visiškai ne kaunietiškai, o žemaitiškai, nes čia esu Žemaitijoje, vaikščio dama po sodnelį. Labai gražias iliustracijas jam leido panaudoti gimnazijos direktorius Albinas Jakubauskas. Jam esu labai dėkinga už jas ir iš tiesų gražus leidinukas išėjo, kuris, na, ir man leidžia įprasminti savo darbą, savo veiklą ir
galima truputėlį ir pasididžiuoti, nors iš tiesų tai nesu baigus jokių kompozicijos mokslų ir čia jau tokia labai slidi ir subtili sfera. Zanos darbą Kuršėnų meno mokykloje puikiai vertina ne tik kolegos, bet ir mokyklos vadovai. Taip, džiaugiamės, kad buvo atkreiptas dėmesys ir Kuršėnų meno mokykla, kad ir mes turime talentingų mokytojų, kurie galbūt yra tikrai verti metų mokytojo vardo. Ir kažkaip nedrįsdavome spildyti anketų į šitą nominaciją, bet kadangi mūsų paskutiniai dviejų metai buvo labai mokytojų kūrybingi, tiek mokytoja Irma Dešivienė tapusi metų mokytoja, tiek Hana Mockienė, būtent tais metais gynėsi kvalifikacinę kategoriją ir tapo mokytojomis ekspertėmis. Hana pažįstu labai senai, jos pedagoginio darbo stažas yra 33 metai ir būtent savo specialybei jinai yra profesionali mokytoja ir dėsto dainavimo discipliną jau 30 metų. Šiaulių rajono metų mokytoja pripažinta Hana Mockienė džiaugiasi savo mėgstamu darbu ir tuo įvertinimu, kai kiti mato tavo pasiekimus ir darbo vaisius. Atrodo, visada įvertinimas žmogui labai pakylėjo žmogų iš tiesų. Ir aišku, reikia, kaip sakau, mintise neužriesti nosies, nes visai gyvenime būna, iš tikrųjų visai būna. Bet aišku, kad smagu sulaukti įvertinimo, bet tai dar ne pabaiga. Kiekvieną dieną turi tarsi ne tik tai sau įrodyti, bet dar ir kitiems dar kartu ką patvirtinti, kad gali, sugebi ir nori dar tą daryti. Prieš pat šventas kalėdas Briduose duris atvėrė renovuotas Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro Bridų filialo pastatas. Ta proga surinktas šventinis koncertas Dovana. Pastato simbolinė atidarymo juostelė perkirpo Šiaulių rajono savivaldybės mero pavaduotojas Eimantas Kirkutis ir savivaldybės kultūros centro direktorė Gertrūda Gulbinaitė. Susirinkusius pasveikinęs Šiaulių rajono savivaldybės vicemeras Eimantas Kirkutis pasidžiaugė, kad savivaldybė rado lėšų ir renovavo kultūros įstaigos pastatą Briduose, kuris priklauso Šiaulių kaimiškajai seniūnijai. Jungia Aukštelkės, Vijolių, Gegužių, Pakapės, Voveriškių, Bridų ir Sutkūnų meno mėgėjų kolektyvus ir meno mylėtojus. Tai žinoma, yra džiugi diena, nes atidarome naujus atrenovuotus kultūros centro namus Bridų bendruomenėje Šiaulių kaimiškoje seniūnijoje. Tikrai padaryta nemažai su savivaldybės tarybos, su savivaldybės pagalba ir mūsų visų pastangomis. Turim naują pastatą, senai naują pastatą ir turime tikrai geras erdves, gražias, šviesias erdves meno kolektyvams ir bendruomeniai. Remonto metu atlikta daug darbų. Apšiltintas pastato stogas, pakeista stogo danga, vandens surinkimo sistema, taip pat apšiltintos pastato sienos, padaryta nauja fasado apdaila, bei apšiltintos cokolio konstrukcijos, suremontuotos nuogrindos, pakeisti langai, lauko duris, taip pat suremontuota pastato šildymo sistema, suremontuota elektros instaliacija, sutvarkytas pastato vidus. Statybos darbus atliko rangovas uždaroji akcinė bendrovė Aurivita. Jau daugybę metų, kadangi mes neturim kitų patalpų, tai ir bendruomenė, ir, sakykime, bendruomenė kaimo žmonės, mes šitam pastatė ir gyvenam. Juk tai tie patys žmonės. Ir čia vyksta įvairiausi renginiai. Nuo vaikų renginukų iki suaugusių vakaronių. Ir tai vyko jau labai senai, dar nuo kolūkio laikų. Tai va, mes turim tą tokį paveldą, kur, manau, ir toliau čia netils dainos, netils vaikų klegesys. Aš manau, kad žmonių šitoj pastogiai tikrai nepritrūks.
Aš galvoju, kad mes saugosim, branginsim ir iš tikrųjų džiaugsimės tuo, ką turim. Šventinį koncertą pradėjo menininkų Kambrazerių šeima – Sofija, Jūratė ir Vadimas, atlikę naujausią Vadimo Kambrazerio kūrybos dainą. Jau viską ramiai atėjo, kai kamelė džiausmų širdies, lygomotis ant stalo sudėjo. Na, dabar kaimai labai mažai skiriasi nuo pačių miestų ir pati kultūra nėra mažesnė negu kad didmiesčiuose. Na, mes jau antrą kartą čia esam, nes pirmas buvo koncertas skirtas senjorams, senoliams. Ir aš labai pasidžiaugiau, kad Bridų žmonės, bendruomenė labai draugiška yra. Ir turinti žmonės labai domisi, vieni kitus palaiko, labai gera atmosfera yra. O žinot, Dievas davė, susirenovavo šitą pastatą, tai aš manau, tikrai pradės vykti įvairūs kultūriniai renginiai. Žmonėms to reikia, kaip sakoma, vien maisto, sveikas nebūsi sveikas, gali būti tik pavalgęs, o kultūriniai dalykai vis tiek, ta dvasinis pakilimas, jisai yra labai reikalingas ir labai džiaugiamės, kad būtent tokiu metu, kalėdiniu, adventiniu metu yra atidaromi šitas Bridų filialas. Ir manau, kad šį vakarą bus nuostabus koncertas. Man daina reiškia meilę, džiaugsmą, laimę, šeimą. Gausiai susirinkusius į šventę žiūrovus džiugino šaunus ir skaitlingi Bridų filialo kolektyvai. Pakapė stilizuota kapela, vadovaujama Juliaus Muliarčiko, Birutės Andriukaitinės vadovaujamas Aukštelkės moterų ansamblis Šermušnėlė, Daivos Kembrienės vadovaujamas Voveriškių moterų ansamblis Vovingė, Stanislavos Rusevičienės vadovaujamas Gegužių moterų ansamblis Gegužė. O koncertą vainikavo visus maloniai pradžiuginusi grupė Karaliai be karūnų – Vadimas Kambrazeris, Romualdas Šiautkulis ir Vidmantas Mikalauskas. Atlikė legendinės grupės Vairas ir Vadimo Kambrazerio sukurtas dainas. Man palinkėki gerų kalėdų, man palinkėki geros vieties, gerų kalėdų ir tau linkėsiu, linkėsiu geros kloties. Tai buvo paskutinė Sodžiaus laida šiais metais. Tad linkime gražių, šviesių ir sėkmingų naujųjų metų.